Labas vakaras visiems. Užbaigiu savo 93 dieną. Jis mane dabar kiek 22:47, taip pas jūs 5 ryto 47. Jo, beveik 6 ryto pas jūs. Nes dabar skirtumas tarp manęs ir jūsų 7 valandos, tai visai nemažai. Tai dabar taip pasižiūrėjau, kad gaunasi, kad aš kaip ir pradėjau, ne tai kad pradėjau, jau pasiekiau Karibus. Uhu! Karibų vandenis, Karibų salos. Tik tais, kad, nu, gal čia labiau reikėtų vardinti jų regioną. Matosi va, kur aš esu. Ir žemiau manęs, piečiau jau yra Karibų salos. Tai jeigu tiesiog pažiūrėčiau savo į dešinę, tai turėčiau kaip ir matyti salas. Bet aišku, dar nematau. Į dešinę. Į dešinę. Aš kadangi taip prikloju, tai man po dešinę teoriškai turėtų būti. Va tenais, turėtų būti salos, bet dar čia toli yra. Toli yra, tai kas čia gaunasi iki artimiausios salos apie 115 jūrmylių, tai tas pats, kas, nežinau, iš Kauno pamatyti Klaipėdą. Kažkas tai tokio. Taip iš kito lokai. Bet tuo dar gera savaitėlė, nepilnai 300 jūrmylių ir būsiu virš Puerto Riko. Jo. Virš Puerto Riko, kur prasidės Bermudai. Jo. Nelabai sfokusavo, bet nesvarbu. Žodžiu, jo, Bermudų trikampis tuoj prasidės ir iš tiesų likęs kelias visas eis per Bermudų trikampį. Tai įdomu visai. Jo. Ir jo, tai tokios nuotaikos, viskas gerai. Ir to 94 kelionės diena. Artėjom viskas artėja į finišą. Jo, ir tikėtina, kad Miami hitinsiu maždaug tarp balandžio 17 ir 27, tame 10 dienų lange. Kažkas tokio. Čia visai realu. Tai kaip ir tiek. Tokios žinios. Visas good. Baigiu valgyt. Einu miegot. Čia bambino.